Taigi turime Audi A4. Visa pribombinta. Iš užsienio jau tokia grįžo, be variklio kompo. Tai savininkas įmetė į variklio kompą tiesiog originalų. Tai tiesiog dabar mes ir sužiūrėsim, kur čia ko trūksta. Aišku, dabar tai varysim į garažą dar, kad sužiūrėti. Žiūrim, ar čia akumas dar gyvas. Gal pavyks davažiuot, bet čia jo, visokiausių įdomybių yra pridaryta, nedadaryta ir perdaryta. Tiesiog viską reiks sužiūrėti. Kompą, aišku, dėti. Turbakas įmestas čia. Žodžiu, bandom kurti ir davažiuoti iki garagės. Na. Čia dabar. Kuris ir gesina. Prieš tai tai kūrėsi, dar jis dirbo. Na gerai, iš penkto karto užsikūrė. Nu va, tai pradėsim žiūrėti, kas čia kur kas pridaryta. Čia kažkaip labai įdomiai taip užlipdytas pusė radiatoriaus. Teplo irgi radiatorius visiškai užlipdytas. Aišku, kad čia neaušina, tai nežinau kodėl, kokia čia buvo, koks tikslas čia, nežinau, žiemai gal, nežinau. Esmė, kad faktas, kad nereikia čia tų dalykų, teplo aušintuvas, tai jeigu būtų, pavyzdžiui, termostatas integruotas, tai čia tuo labiau nereiktų tuo dalykų. Ai, čia matau išorinis teplo filtras įvarytas, bus kontroleris kažkoks kabo, ten reiks pažiūrėti, kurioje vietoj ten tas sandvičas prikabintas. Su interkuleriu atrodo, gal čia ir bus viskas gerai. Tvirtinimai tokie paprasti. Bet aišku veikia, tai čia fancy nieko gal ir nereikia. Su turbina, kaip ir sakė, irgi kad ten susitvarkė, nes kažkas buvo negerai ten. Tai tas savininkas dabartinis tiesiog aptvarkė tą visą reikaliuką. Tepimas, tai čia tepimas, viskas čia ok. Aušinimas. Panašu, kad čia irgi bus panašu, viskas gerai. Čia, aišku, nėra srauto matuoklis dabar, kadangi, nu, žodžiu, originaliai turi būti, bet čia nėra. Čia ryčių dabar tas igniteris, tai gali būt, kad dėsim tas naujasnes rytes, jeigu kompą to labiau dėsim, nes tiesiog neverta palikti. Ir tos rytės žymiai geresnys. Tai reikės žiūrėti, ar čia kažkas alsuoklių kažkokia visiška nesąmonė padaryta. Užglušinta, ta prasme, grinai alsuoklis iš dantelių. Tai nežinau, kodėl čia taip sugalvojau, ar čia gal čia ta sekcija alsavimo yra kokia iškritus ar išardyta ir tepalo daug varį, nežinau, kokia čia buvo prasmė. Bet esmė, kad taip neturėtų būt. Na ir visa kita, žodžiu, reikia praeiti, pažiūrėti, kas čia kur pridaryta, kur kas negerai, kur kas žarnelės trūkia, čia šitą irgi. Kiek mačiau, kad tokia visa gatava yra sutrūkinėjus visiškai. Čia dabar droselį turim, droselis elektrinis šitoje audelį yra, tai kad elektrinį droselį valdytų ir šiaip, kad viską valdytų, tai daktaras sakė, kad šitai mašinai reikia brangaus kompo, ten apie šitokio eurų kažkas tai kainuoja, dar pasitikslinsim, ar tikrai čia tas variantas, bet greičiausiai tas, nes ne tik, kad variklį turi viską čia valdyti ir ten droselinė sklendė, droselinė tai galima ir paprastą pakeisti. Bet esmė, kad variklio kompa šnekasi su visokiais ABS'ais ir visais kitais. Ir kad viskas veiktų normaliai, turi bendrauti per kenus. O kenus ten normaliai palaiko tik tais, nu, rimtesni tie kompa jau pro versijos visokios ten. Perdarysim dar čia su tepalo aušintuvu. Ir čia dar yra tepalo relokacijos komplektėlis įdėtas. Kad čia tepalo filtras būtų, tai čia iš tikrųjų aš nematau prasmės, kam čia taip yra padaryta. Bereikalingai eina aplink variklį visur čia tos žarnos ir plus dar čia nėra termostato šitoj sistemoj, kalbant apie teplą aušinimą, tai pastovė aušinasi teplas. Nu žodžiu, esmė, kad termostatas teplos sistemoj tai yra labai neblogas dalykas. Tai ką mes padarysim, iš viso tą relokacijos reikalą išmesim, paliksim originalioje vietoje, tik tai, kad čia perdarysim kitaip. Čia užmesim tą tokį adapterį, kur ant jo irgi sukasi filtras ir paskui per tą adapterį eina, galima padėti ten kokį aušintuvą ir ten visokų daviklių. Tai va tą aušintuvą čia jungsim, šitą šlangą gali būt, kad liks ta kaip ir šita yra.
O antrą šlangą tiesiog reiks pravest praušyčią. Bet nežinau, gal tą užsintuvą reiks nors normaliau įdėti. Nors čia, nu, principiai jisai funkciją atlieka. Tai gal ta vieta nėra čia tragiškai bloga. Aišku, tik tai vaizdas toks kažkoks neprofesionalus. Bet žodžiu, čia turbūt pravesim antrą šlangą, eis abiejos. Ir su eis ten į tą užsintuvą. Tai nebus tokios ilgos, neis aplink variklį ten. Dabar į karterį kažkur trinasi šitą šlangą, kur eina viena. Ir plus dar bus su termostatu, tai kaip ir klauso, viskas veiks. Atvarkysim čia reikalus aplink turbiną, tai šitas vaizdgeitas, kur yra. Tai nėra čia jokio žodžio, nu, gofros, kad būtų judėjimas. Čia, nežinau, ar čia, nu, matosi, kad daug virinimų čia daryta, tai neaišku, ar dėl to, kad jį trūksta vis, ar šiaip čia, žodžio, būrė. Bet esmė, kad reikia perdaryti, tai įdėsim čia gofrytę kokią mažytę. Tiesiog dabar reikia čia nusimtą vaizdgeitą. Dar patį vaizdgeitą išsardysim, pažiūrėsim, nu, gal net nertysim, jeigu viskas ten gerai, bet pažiūrėt, kad nestriktų. Čia matau, kad tile yra, tai bus greičiausiai, aišku, kopija, bet, nu, žodžiu, bus matytis mė, kad jeigu veikia, tai gerai. Jeigu ne, tai žiūrėsim, ardysim, gal kito reiks, gal tas pats veiks. Ir toliau boost kontroleris, tai čia įdėtas yra toks eBay special. Pigiausias variantas, aišku, jie kaip ir veikia, tik tai, kad šitas, jeigu gerai atsimenu, tai šito tipo, kad jisai veiktų, nu, dar trūksta vienos dalies. Tai čia yra negerai pajungtas jisai, nebent čia jisai biškį kitai veikia, bet man atrodo čia tas būtent. Tai esmė, kad reiks pakeisti kitokių arba elektroninių boost kontrolerių, greičiausiai gal elektroninių, vis tiek čia vemsas gulės kompas, tai galima bus, žodžiu, boostą reguliuoti tada, kada nori kokį užkelt. Ir aišku, čia tokia šlanga šitoj vietoj, nežinau, kaip čia kas kodėl sugalvojo, kad čia taip turi eit, bet žodžiu, iš esmės tai čia reikėtų kažkur padaryti portuką, nu, ta prasme, kur išpučia iš turbos ir būtų kelias žymiai artimesnis. Taip pat turime čia žodžiu lambda zondus dubų, nu, vienas originalus tipo į kompo originalų ir ši čia white bandas. Tai jie abu buvo blogai čia įvirinti, už tai, kad zondai turi būti bent šiek tiek į viršų, tai prasme, nu, tas laidas, kur, nu, principė tokia teorija yra, kad suodžiai, jeigu jie, nu, tai prasme, prisirenka, tai kad galėtų jie, nu, kad nesikauptų, galėtų ir iškristi iš ten, nes jeigu yra šono arba ten žemyn dar, tai suodžiai, kuo toliau, tuo labiau ten kaupiasi tam zondė, nieks, nu, negali jie išbirt niekaip. Zondas pradeda grybauti, ar ten jis nueina, arba kondensatų prisirenka šaltam varikliui. Ir, nu, kol šaltas jisai, tai pakaitimo elementas ten kaitina, žodžiu. Kondensatą šaldo, užsitrumpina, nukepa ir panašiai. Perdarysim šitą visą reikalą, tiesiog įstatysim, manau, vieną taip į viršų. Ir viskas. Dėliojam po biškį čia tą audelę. Užmetėm čia su muštinuką tepalo užsintuvui, su termostatu. Ir žodžiu, bus viskas čia labai fainai, jisai žarnelis tiesiai į tą radiatorių, kur buvo prieš tai. O ši čia tiesiog viskas susitvarko ir dar kartą aš sakau, kad neįsivaizduoju, kam čia tas tepalo filtro relocation kitas buvo sudėtas. Ir kitas dalykas prieš tai buvo be termostatų, tai pastoviai aukšino tą tepalą. Tai tarkim, pavyzdžiui, žiemą važiuojant, nu aišku, žiemą čia nėra pats geriausias variantas važiuoti su tokia visokia modinta mašina, bet esmė, kad šaltesniu metu pastoviai tą palaušina, jį gali per daug ataušinti ir nėra toks geras variantas. Ir tuo labiau, kol pašyla tepalas, ilgiau visai šyla ir tai yra nesveika varikliui, kad su šaltu tepalu, kuris yra tirštesnis stipriai negu kad pašylės darbinis. Čia dar originalų palikom tą tepalo aušintuvą, kuris kartu ir pašildo tepalą iki darbinės, padeda jam pašilt. Tai vien dėl to ir palikau, kad jisai tokia dvigubą funkciją atlieka. O kai jau tepalas vis tiek, nu, taip sakant, nespėja šitas ataušinti pagal antifrizo temperatūrą, nes antifrizo ir tepalo temperatūra nedaug ten skiriasi, tai atidaro termostatas ir šitas jau pagalbinis tepalo aušintuvas bus. Čia viską sutvarkim, dar įmetėm čia tepalo slėgio daviklį į gaugę per trišakį. Taip pat ir originalus pajungtas, kad lemputį spidometrį užsidegtų. Ir bus čia pajungtas tas gauginas. Tai čia pirmai buvo tas daviklis šitoje vietoje, laidas čia atraizgytas buvo. Tai tiesiog viską dabar pastatėm į vietą, tik laidą reiks pervest tvarkingai. Šitą čia pasižymėjom.
Ir kiti dabar čia laidai, na, du į priekį mačiau, dar reikia žiūrėti, kurie ten eina, bet turėtų būti vėlę ar ten kažkur, tai nežinau. Tai čia buvo pajungtas ventiliatorius elektrinis, šitas mažasis. Tai mažasis, o didžiojo šis nebuvo, čia turi būti originaliai termova. Čia va kaip jinai ir yra, jinai man kažkokia labai įtartina. Bandžiau šią kaitinti, kad jinai nu, susirakintų. Niekas čia nesusirakina ir jinai kažkaip kliba, žodžiu, labai tokia visa kažkokia ne kažką. Tai dar neapsisprendžiau, ar tiesiog dėsim naują termomovą, ar darysim elektrinį ventiliatorių. Jeigu elektrinį, tai reiktų ten užmest, sujungti juos tarpusavį, ten paskui per tą valdymą, rėlę į kompą ir palikti. Bet nežinau dar. Aišku, paprasčiau būtų tiesiog naują termomovą uždėti ir viskas, bet termomova numuša vieną kitą kilovatą iš variklio bereikalingai. Tai nėra čia, aišku, nieko grandiozinio, bet vis tiek. Ir, nu jo, tiesiog nuspręsim, kaip čia padaryti. Toliau, aišku, guoliukus reiks pažiūrėti, ar čia šitas supuvęs guolis dar geras. Ir panašiai, dirželiai viską irgi. Ir, aišku, diržo komplektą irgi jau paėmėm visą, pakeisim. Čia toliau dar reiks vamzdžius patrumpinti, šitas per ilgas yra. Anoj pusė irgi iš įsirbimo kolektoriaus, kurio yra irgi per ilgas, nes kažkaip čia vat, net irgi hamutai susmaukti kažkokią pievą. Kitas dalykas, reiks čia tepalo grįžtamą iš turbinos perdaryti, nes čia kažkokia vapšė nesąmonė padaryta. Eina iš turbinos, čia vos nekyla į viršų, tada vėl čia eina tokia raizgalinė, nu kam to reikia. Tiesiai, tiesiog va, pykšt, nuo šičia, eina tiesiai čia žarna, viskas. Ir čia net nereikia jokių presuojimų, nes šito vietos slėgio nėra. Su hamučiukais paprastai sujungti ir visio. Čia dar kažkokia papildoma jungtis, nu nežinau kaip čia taip susiklostė padaryti, bet jo, nu žodžiu, esmė, kad padarysim paprasčiau biškį, tiesiog to štucerius panaudosim, kurie dabar yra ten, tik tai numausim žarną čia tą prasavimą nuėmę, tiesiog tiesiai žarnais ten. Tai va, su šitu viskas ok, tepimas jau čia kaip ir padaryta viskas ir taip gerai, su turbinos dabar waste-gate'u, tai čia waste-gate'as galim čia matyti, kaip čia krūva kartų virinta ir ši čia matom dabar, kad čia yra įtrūkę. Nes čia nebuvo jokios gofros, šita, nu vis tiek kaista, vėsta, judo tos vietos, ta prasme. Ir visada įtrūksta, jeigu nėra kažkokios amortizacijos. Tai užmesim mes gofrytę. Čia va tokia, šiaip nėra lengva rast gofrą, tai čia pati mažiausia, kuri yra trumpa. Nes ilgesnės nelabai ten įgrūsi. Tai biškį čia, nu kaip sakyt, pagal vamzdį per didelį, bet nieko čia baisaus, tiesiog biškį reiks adaptuot. Ir tada žodžiu eisi tą visgaitą, ten viskas praeis ir netrukinės tos, nu, tie vamžiai toliau. Čia kai matau, kad nenusimautų kažkas, nežinau, čia bandyti daryti turbūt, bet žodžiu, esmė, kad irgi reiks padaryti ant tą lūpą. Aišku, visų vamžių reiks peržiūrėti. Toliau čia taip, diržo komplektas įsirbimo tarpinį. Kitokių dar dalelių visokių užsisakėm. Čia taip pat alsuoklį, ten pakeitėm tarpinėlę, šitą vamzduką naują. Čia reiks, ai, dar fiksatorių šiandien net nebuvo to vamzduko, tai padarėm, čia toks, nu, neoriginalus, bet atliks funkciją puikiai. Ir čia reiks dar taip pat oil catch caną padaryti visiškai naujai, šitas voštų dangtelis. Ai, dar bagažiniai, tiesa, yra kažkoks kitas, pažiūrėsim, kuris ten labiau man patinka. Tai čia reiks didesnį portą padaryti, arba ant to dangtelio, nežinau, ar ten tas pats ar ne. Tai šitas bus alsuoklis viena dalis ir kita dalis šitas bus. Sojais ir turėtų būti viskas liuks. Dar už tų dangtelio tarpinę irgi pakeisim, kadangi čia neaišku kaip čia kas. Nu, tiesiog pažiūrėsim į vidų. Tada bagažiniai turim dar visokių gėrybių. Oro filtras vienas, oro filtras du. Čia kažkoks kaip buvo originaliai net. Bet man čia įdomu, kaip čia buvo, turbūt žemyn buvo nuvestas, nes nelabai sugalvoju, kur čia kitur. Esmė, kad šiaip man, nu nežinau, gal ir gali būti jisai šitaip, šiaip visai nėra taip jau prastai. Tai pažiūrėsim, kas čia iš tų grybų visų likę. Čia visokie cipaliukai, reikaliukai. Pažiūrėsim, ką čia kur galim panaudoti. Čia turbina, kiek suprantu, šitai yra senoji, kuri buvo su mašina, ant mašinos uždėta ar kažkas panašaus, o kita yra dabar kur uždėta, tai yra naujoji pridėta. Ten, nu, esmė, kad man atrodo, kad buvo kelios jos pridėtos. Čia va tas dangtelis, o šitas tai alsuoklis man žymiai labiau patinka. Nežinau, tik tai ar tiks dar tas dangtelis. Šiaip tvarkingas, nu, ta prasme, gražiai perdažytas. Galbūt mes jį ir užmesim, jeigu viskas tenka gerai.
Čia purkštukų adapteriai dar atrodo. Purkštukai yra pridėti dar kažkokie žymiai didesni, kurių mums prireiks. Čia kažkokie siramblokai, filtrai, turbinos heat shieldas. Šitą galima bus užmesti jau, kai viskas puikiai veiks, visokių gaugių, kompų, visokių reilų. Esmė, kad reiks persižiūrėti irgi, kas čia gero yra, ką galim panaudoti. O dar čia kažkoks tai, dar viens matau, tepo lovos lygio kažkoks tai reikalas, nežinau, iš kur čia jisai atkeliavęs. Ir tada turim dar rites, tai buvo sudėtos šitos rites, man atrodo, sakė. Ir esmė, kad mes jas ir dėsim atgal, manau, nes vis tiek kompas programuojamas ir be to yra originalus kompų, galima šitas pajungti. Žinau, kad jungia ir važiuoja žmonės, tai nežinau, kiek jau saugai laiko, kaip tas kompas originalus susidoroja su šitom ritim, bet veikia. Tai žodžiu, esmė, kad reiks vis tiek šitų ryčių, kad kaip ir šitį normalią pasidaryti. Ir kadangi jos jau yra, tai tiesiog reiks pravatkę padaryti. Tai jo. Čia šitą dalyką daktaras darys, kompą įdės ir tas pajungs į pravatkę, pamodins taip kaip reikia. Srautų matuoklį, bent jau kas iš jos likę ir vis tiek mums šito dalyko, bet kokiu atveju neprireiks. Su kuro filtru čia dar įdomus reikalas, kažkaip jis prie reilo čia atsidūręs, nežinau kaip. Bet man atrodo, kad jis tikrai ne čia kažkur būna, o dugne kažkur. Irgi surasim vietą, ten įmėsim. Reiktų realiai turbūt užsisakyti jau vieną. Na ir va taip, žodžiu, po biškį judam. Karterį, manau, irgi nusimsim, nes neaišku, vėlgi, kaip čia kas sudaryta, pridaryta, pritarliota tų hermetikų čia visokių mėlynų visur. Tai žodžiu, nusimsim, pažiūrėsim, išvalgysim ten viską, kad jisai važiuotų. Nu, taip sakant, kad kiek įmanoma daugiau šansų duoti šitam varikliui gyventi. Turbinytės šita smagi. Turėtų pats tas būti realiai šitam setupui visam. Nusėmėm čia visus diržus, keisim salnikus visus, nes visi tokie tartini ir nusėmėm karteriuką, tai čia matom iš karto, kad žiba švaistikliai, pažiūrėjus ten galim įmatyti, kad jie yra kaltiniai ten tikrai sudėti, H-Beam, nesimato ten kokią firmą, bet esmė, kad kaltiniai, tai šito variklio būtent ir yra didžiausia silpniausia vieta, tai švaistikliai, tai dabar jau nėra silpniausia. Dabar silpniausia turbūt stumokliai, nes mačiau, yra originalūs jie. Esmė, kad galima bus pūstelt biškį daugiau negu planavom, tai yra visai gerai. Turėtų smagiai atsisukt. Aišku, jeigu būklė visa čia gera to variklio, tai gal kokį dar švaistiklį atsisuksim pažiūrėti, kaip indikos atrodo. Bet, nu, ta prasme, čia nėra plano, kad visą variklį įsardyti ir kapitalinį daryti. Čia esmė, kad reikia padaryti, kad važiuotų. Ir to labiau, kad čia matosi, kad yra sumesta ta kaltiena, tai reikia tikėtis, kad normaliai sumesta. Toliau tai biškį brūdo paėmime tepalo, matosi vienas kitas brūdas. Aišku, čia hermetiko tai buvo nepagėlėta užtepta ir dar kažkoks neaiškus. Tai jo, nu esmė, kad jo, nusėmėm tiesiog, kad žinotumėm, kad viskas čia yra gerai. Ten matau, kad smagratis toksai labai gražiai atrodantis, tai panašu, kad irgi naujas komplektas kažkoks buvo sudėtas, nu, yra sudėtas, prasme, visas su smagračiu, nes paprastai jie taip nešvyti. Bet kol kas, nu, visai neblogus prognozijas čia matosi, turėtų važiuotisai. Ir reiškia, kažkada buvo perrengtas, tai irgi ten galvos tarpiniai nebus kažkokia senovinė, tai, nu, žodžiu, yra vilties, čia tik tai viskas priklauso, kaip buvo jis perrengtas. Pakeitėm visus ribokšlius tos, sumetėm diržą, viską pasistatėm į vietas. Čia dar grįžtą matą padarėm normaliai. Tiesiog paprastą žarną, nu, tai prasme, tepalai atsipari. Šiek tiek čia dar paviniojom, kad karštį atspindėtų ten viršai, kur išmetimas arti. Na ir viskas čia, puikiai veiks tie dalykai. Toliau čia galėsim sumest, karteris irgi dėtas, nu, tai prasme, jau viskas surinkta. Tai va, turim vieną barą ant laubūsto, tai kadangi čia kaltiniai jau švaistikliai yra, tai taip ir paliksim. Ir aišku, bus lengviau kontroliuoti didesniuose būstuose, kuo yra didesnis bazinis lygis. Tai va, tai tas bazinis laubūstas yra vienas baras maždaug ir viskas ok. Tai dėsim atgal šitą vožtuvą, ten tas išmetimas suvirintas.
Voštuvas, aišku, nenaujas, truputėlį stringa, bet ten, žodžiu, 0 kablis kažkiek tai barų paplaukiojimas gali būti, kad bus to slėgio, o gal ir nebus, bus matyt, bet smė, kad nieko tokio baisaus ir viskas šiai veikia. Tai sudėsim šitą ir eisim prie tolesnių reikalų. Na tai downpipe'as su wastegate'u vietoje, gofrytė stovi vietoje, irgi viskas čia puikiai gaunasi. Ir dabar reikia iš čia toliau žiūrėti išmetimą, čia yra išmetimas. Tas, kur buvo kažkada padarytas, nu tiesiog prie šitos mašinos buvo. Bet jisai čia kažkaip buvo atitrūkęs, nuplėšė gumas, nu tai aišku, čia smulkmena gumas supirksim. Tai bandysim primest, pažiūrėti, kaip čia šita dalis tinka. Jeigu viskas ok, tai ir gerai tada ir paliksim naujas gumas, tik sumesim ir kabosis čia, manau, sėkmingai, nes čia visai padoriai viskas atrodo. Nu, ta prasme, čia nėra vėlgi kažkokios gražiosios siūlės, bet funkcija apie pilnai atlieka. Čia panašu, kad rezonatorius kažkoks tai. Ir šit čia jau naujasis šeimininkas uždėjo šitą bakelį. Nežinau, kas buvo čia prieš tai, bet smė, kad jisai šitą uždėjo. Iš pirmo žvilgsnio kaip ir ok, bet čia pažiūrėjus, matosi, kad ten susiaurėjo vamzdis. Nu, tiksliau, pačiam bakelį įėjimas yra mažesnis negu šitas vamzdis. Tai yra labai negerai, ypač čia turbininiam tokiam reikalui, kuriam reikia kuo greičiau, kuo lengviau ir tiesiau išmes dujas. Ir ši čia dar žiūrėjus iš kito galo, tai čia eina šitai vamzdis. Aiškia, kad jie nesusisiekia kiaurai, o eina čia kažkokiu zigzagu. Tai jisai, žodžiu, tildymui jisai labai gerai, bet turbakui ir laužt galę, tai nieko gero. Tai žodžiu, čia kokiam atmosferikui labiau šitas tinka, gal netgi nelabiau grinai atmosferikui, kad nutildyti ant tas karbonkės visokias. Tai žodžiu, bakelį dėsim kitą, o šitą dalį, jeigu viskas tinka, tai ir paliksim. Dar vienas dalykas, tai ši čia tvirtinimas šito downpipe'o biškį, kad jisai nebarbaliuotų. Tai yra čia toks originalus, kuris buvo padarytas ten, prie to varščiuko privirinta toksai, tai čia aukščiau. Bet gaunasi, kad jisai, nu tiesiog, jo kryptis tokio atgaunasi iš ilginį, o plečiantis metalui jisai ir plečiasi į šilginį, to prasme, judėjimą. Tai gaunasi, kad toks tampimas nelabai gera kryptim, kadangi jisai ir žiūriu horizontaliai, tai tas nelabai gelbėja dėl tų įtrūkimų visokių ir panašiai. Esmė tame, kad jisai turi stovėti maždaug taip, horizontaliai, kaip plečiasi išmetimas, kad jisai galėtų vaikščiot taip pirmyn atgal. Ir tada tas laikiklis irgi atitinkamai slankioja taip. Dar čia ambasarų paslysi, po žemį paslysi, va toks, va konkrečiai. Na ir išmetimas kaip ir pilnai baigtas. Čia dar šiek tiek dažų pustelsim, kad taip nesikabintų tą koroziją. Čia padarėm perspiruoklę, realiai kaip originaliai būna Audi, būtent šitoje vietoje tas tvirtinimas, tai perspiruoklytė, kad, nu, kad reiškia, nebūtų čia kietai prisukta, bet perspiruoklė, kad reiškia, lankstusi į šitą vietą ir gali judėti tiesiog kartu prilaiko ir šiek tiek juda. Nes jeigu kietai prisukant, tai reikėtų tada dėti kaip metalų plokštelę, bet jie reiktų pasukti kitą kryptim, kadangi plečiasi metalas ir vamzdis ilgėja, nelankstosi taip, tai kad nenusilankstytų, reikia, nu, reiškia, žodžiu, šonu ją padaryti. Bet šiuo atveju padarėm tiesiog kaip originaliai turi būti ir viskas. Toliau čia biškį šitą vamzdį pamodinom. Čia, nu, tiesiog vamzdis kaip vamzdis, viskas čia su juo ok, tai naujo nedarėm tiesiog, nes papildomi pinigai, o naudos ne kažką. Tai tiesiog pamadinom biškį lenkimas čia, kad nesiektų čia per vidurį. Čia lenkimas, ten lenkimas. Čia kraštainą biškį kitaip irgi perdarėm, kad visur praeitų, nieks neliestų ir būtų vietos visur. Tai čia buvom šis nupjovę toj vietoj. Nu žodžiu, įsilankstė ir gale uždėjom naują bakelį, kuris yra tiesus. Nu šiek tiek toksai su posūkiu lengvu. Nestabdys dujų, 80 kaip ir visas išmetimas. Čia chamučiukai normalų susidėjo ir čia ir ten, kurie normaliai prispaudžia, žodžiu, ir, nu, geras daiktas, žodžiu. Tai va, bakelis irgi viskas ok, susidėjo, tai turėtų gražiai skambėti. Taip pat čia anglį dar užmetėm, nes buvo bakelis be angalių. Gerai, kad dar sugalvojau pažiūrėti, ar pusė šių varžtai prisukti, pasirodo neprisukti. Su rankutėm sukinėjasi. Taigi turim brūkštukus 870 kubikų,
čia žodžiu, jie, nu, buvo žmogus jau pridėjęs, ne, kai pirko mašiną, buvo jie sudėti, bet paskui įsidėjus ten paprastą kompą, tai aišku, jie per daug kurų davė ir tada sudėjo paprastus. Esmė, kad čia va buvo sudėti ir su adapteriais. Tai adapteriai, kad aišku, kompensuotų tą ilgį ir išėjtų viską surinkti be jokių modų. Tai va, susimeta tokie adapteriai ir iš vienos ir iš kitos pusės, nes šie tokie trumpi labai. Ir viskas tada susideda į originalias vietas. Tik tai, kad čia išimant gumelės biškai pasižeidė, tai reikščia sumest naujas. Viršutinės atrodo gerai. Ai, dar šitas vienas lizdas pagadintas, tai tikėkime, jis pavyks gražiai išgelbėti mum jį. Nes būtų labai negerai, jeigu nepavyktų. Bet čia nėra čia taip baisiai, kaip atrodo. Išėmėma ketvirtos variklio pravodkę, sakė daktaras, išim žodžiu, pasims visai namo, padarys viską, tik tai paskui viską sumesim į vietas ir galima bus kurt praktiškai. Tuo pačiu dar čia visus kitus reikalus dabar sutvarkysim, kaip čia vat, visokie einantys laidai, tai čia buvo tas ventiliatorius pajungtas nuo knopkės ir net ne per eilę, o tiesiai per knopkę, nu, žodžiu. Smeika dabar sujungim kaip originaliai, daviklis yra radiatoriui, pasiekė 9 laipsnių ar kažkiek ten. Įsijungia ventiliatorius ir taip jis ir veikia. Nežinau, kodėl padaryta buvo kitaip. Gal jie įsivaizdavo, kad čia kažkas bus geriau, bet fiziškai nelabai ką geriau čia padarysi, nes, nu, žodžiu, esmė, kad netaip veikia fizika, kaip jie galvojo. Įmetim termomovą, pajungim tą ventiliatorių, tai viskas su aušinimu turi būti gerai. Dar nežinau, ką darysim su whitebandu, nes čia yra whitebandas tiesiog tas, nu, sugaugia. O sėkai sugaugia yra, tai, nu, yra iš jo laidas, kuris gali eiti į kompą. Bet tokiu atveju tai pajungus, kompas mato vėliau tą signalą ir, nu, esmė, kad toks lagas gaunasi ir prasčiau dirba visą sistemą ėmant pilnumoj. Variklio kompui nelabai patinka, žodžiu. Tai, o kadangi VEMSE yra integruotas wideband controlleris, tai ten, ta prasme, jie žaibiškai susišneka abu ir visi tie, nu, korekcijos visos daromos tvarkingai būna. Tai geriau, kad ne per šitą kontrolerį, ne per šitą gaugę eitų. Bet per kompą ir tada galbūt iš kompo signalą išvesim, nežinau, dar nenusprendžiau, kaip čia darysim, tiksliau reiks su daktaru pašnekėti kokie variantai. Tepalo slėgio daviklis, tai kažkaip tai radau tik tai galo laido pasirodo, jis niekur nebuvo net pajungtas, reiks atsikast laiduką, kur čia yra, nes ten gaugi yra, tai tiesiog bandysim pajungti ir tikiuosi viskas ten veiks. Čia dar turim profesionaliai nestaliuotą signalizaciją kažkokią. Žodžiu, tai čia, nu, su signalkė, tai mes čia nieko nežiūrėsim, čia, žodžiu, man vienodai rodo. Ir šiaip čia pultelio, nes signalkės nėra, tai nežinau, gali išimt turbūt jie galima būtų, bet čia dar matau turbo timeris. Iš esmės tai nežinau, nu, jisai toksai praktiškai nelabai reikalingas dalykas. Smika turbo timerio paskirtis tokia, kai mes lekiam drožiam ten dugnais, tai turbo viskas ten būna įkaitę labai stipriai ir jeigu staigiai sustojam užgesina mašiną, tada nustoja cirkuliuota aušinimo skystis per turbiną, nustoja cirkuliuoti tepalas per turbiną ir kadangi turbina dar žiauriai karšta yra, tai viskas ten kepa, sukepa, burbuliuoja ir, žodžiu, negerai, ypač pagrindė problema yra dėl tepalo, kad tepalas jisai tam tikroji temperatūroje pradeda svilt ir kadangi turbinoje labai aukšta temperatūra, tai jisai pačioje turbinoje svyla ir kai sekantį kartu užkuriam, tai tie suodžiai būna prilipę, sulipę ten ir turbinos gyvenime, žodžiu, trumpėja.
Tai čia yra pagrindiniai paskirti šito turbo timerio. Tai paprasčiausias dalykas, kaip apsieit be jo, tai tiesiog pavažiuot paskutinį kilometrą ar 2 kilometrus ramiai ir viskas. Arba kitas variantas, tai sustojus dar pakuriant ten kelias minutės. Na tai jau dalį panašu kaip ir finišo tiesioje. Mėtėm dar bus kontrolerį, mako čia tą žodžių reikalą. Čia dar su anti-lag funkcija gausi įsidėjusiai, nu, kad šiek tiek pankstintų užpūtimą. Nežinau realiai, kokia čia problema tokios turbos užpūtimo, bet na, nėra tokia maža, tai aišku, čia anksti užpūsti irgi jokios naudos nėra, nu, to prasme, stresas varikliui tik tai papildomas. Tai bus matyt, tiesiog galima bus per kompą viską reguliuoti, kaip ten kada užpūs. Tada čia užmetim tos visus heat shieldus, nes čia kaip ir nieko nereiks daugiau rūšiuoti jau aplink tą turbiną. Viskas čia gražiai susirinkę, ansuoklį pradėjom daryti. Tai vienas galas čia, kitas išeina iš to apatinio iš karterio. Alkūnėlis dabar tik tai, nes dar nebaigtas kečkenas. Kečkenas tai va toks labai įdomios formos bus. Tiesiog pažiūrėjau, kaip ten kas telpa ir priėmiau sprendimėlį, kad įdėt kažkur tai va šitai, va į toks rombo formos, deimanto formos. Na, čia dar neužvirinom to gaubto, bet principė tarparėlis, tai čia bus įėjimai šitam gale. Turbūt taip du, ir tada čia praeina ir išeina per čia. Čia dar gavom filtriuką tokį motrolerio ten motociklo, nu esmė, kad tokį mažiuką yra labai puikiai tinka, nes jie nėra per maži. Čia irgi, žodžiu, ryto reiks šitų ceriukų nusipirkti virinamų kažkokių geležinių. Tą dalyką pirksim, manau, hidroskandas tikrai turėtų turėti. Taip pat dar chamuto reikia 120 diametrų čia. Gavom iš hidroskando čia alkūnėlių tų nerudinančio plieno. Tai planas toks, kad čia iš viso nupjaut, palikti tik tai šitų ceriuką ir tiesiai jį privirinti reikia ačkeno. Tai manau, kad nu, šiaip ir vietos mažiausiai užims ir čia, žodžiu, bet kokiu atveju nėr ten ir kur sukti ir žodžiu, geriausias variantas, kokį sugalvoju ir šiaip atrodys tvarkingai viską. Tada čia paura chamučiukų bus. Tai aš tu ceriai filtriukui privirinom iš vidaus čia, nes tiesiog greit buvo lengviau, tai iš vidaus gražu, iš išorės negražu. Šitas žodžiu cukriukas biški iškilo už tai, kad tiesiog nu, reikia iš abiejų pusių argoną paduoti, kad neiškiltų ir gražiai susilietų. Bet kadangi čia nėra prasmės to daryti ir žodžiu, jo, tik argono švaistymas šiuo atveju bent jau. Na ir va, plus minus baigtas produktas. Virinom štucerikus, viskas čia žodžiu. Na esmė, kad funkcija tikrai atliks. Ir kečkenas vietoje. Viskas čia labai gražiai susidėjo. Šlangų ties tiesiai, be jokių čia baisių vinguriukų kažkokių tais. Tai dabar tik įsiplėtimo vakelį įmesti vietą ir viskas čiki. Tik tai šiaip, nu, sakykim, biškį feilas mano buvo. Filtriukas dabar šitoje vietoje gaunasi lygio daviklis antifrizo. Tai žodžiu, neišeina fiškis pajungti. Nors, nu, gal ir išeitų, bet esmė, kad šitas filtras dabar yra lygiai su šita fiške. Tai užmovus fiškę biškį būtų per žemai, nu, tai nebent biškį čia pasispaustų. Čia dėl to nieko tokio šitam filtrui, bet, nu, žodžiu, nėra labai geras variantas, tai manau, tiesiog padarysim taip, kad šitą plasmasę apipjausim, iški kontaktus palenksim, laidukų pajungsim ir tuos laidukus paskui fiškę sukišim atskirai. Sakykim, toks šiek tiek feilas, manau, bet nieko baisaus ir nu, neverta, manau, čia perdarinėti. Tai va, to kronšteiniukas viskas čia gavus irgi labai fainai. Ant šitų dviejų varščiukų, čia taip pat dar tokia kaip pagalvėlę užmetėm, kad į longeroną, kuriamėsi, tai kartu ir stabilizuos tą bačką ir žodžiu. Nu, esmė, kad šiaip tai labai tvirtai laikosi čia. Viskas labai gerai. Lauksim iš daktaro pravotkės pabaigtos, nes, nu jo, viskas. Nėra ką daugiau čia daryti. Po kapoto vaizdelis jau panašus į finišuojantį tokį. Tai žodžiu, filtrą užmetėm, ten prisukom viskas vietose čia. Toliau dėl to white bando, tai žodžiu, esmė, kad jį reikia iš salono arba pašalinta, kur yra dabar įmestas innovatyvo gauges, arba dėti ir jį ir į kompavęs. Tai, nu, kadangi jis jau įdėtas yra, žodžiu, ir taip yra naip, tai tiesiog nusprendžiau įmest ir pajungt jį tiesiog, kad jis įrodytų į saloną, o kompui bus atskiras white bandas. Tai bet kokiu atveju, nu, arba jį išimt, arba palikti. Čia jį sukom į šitą vietą, kur žiūri žemyn, realiai taip zondas nelabai gali būt, jis turi bent truputį būt nu, pasviręs į viršų kažkiek, tai bent jau
Šitaip, tai nu, čia kaip ir toks idealus variantas. Gal jis čia ir negyvens pilna verčių gyvenimo ir nebus ten pats tiksliausias, bet esmė, kad nu, tiesiog kadangi yra, tai ir palikom. Čia, aišku, galima buvo tą portą perdaryti irgi šalia to padaryti, bet vėlgi iš pradžių vienai planavau, dabar kitaip. Tai žodžiu, bet kokiu atveju šitas tik tai akim, o tas yra svarbiausias, tai ten ir suksim nu, tvarkingoje vietoje, kad ilgai ir laimingai gyventų ir rodytų taip, kaip viską reikia. Dar čia šiek tiek patraukim į šoną pliusinį laidą, kur eina, nes pastebėjau, nu, čia buvo taip kraštu, jisai ėjo palei pat išmetimą, galima sakyti. Tai taip nelabai man patiko, tai žodžiu, išimėm tą šarvą, išmetėm ir tiesiog pro šoną biškį pravedėm. Aišku, jį galima buvo įvilkti į kažkokį tai termo ten atsparų reikalą, ten, kad jis galėtų šalia to išmetimo būti, bet kam reikia šalia išmetimo, jeigu galima tiesiog patraukti į šoną ir viskas čia gerai. Dar pasižiūrėjau, kad granatos gumos yra plyšę, tai užsakėm reiks pakeisti ir iš mano pusės kaip ir viskas. Tai liks tik tai kompą įmest su pravodkė pamodinta ir turėtų važiuoti jisai laimingai. Važiuosim tada mapint su daktaru, tai nežinau, ar iš karto varysim ant stendo, ar dar ant kelių pažiūrėsim. Aišku, pažiūrėsim, ar ant kelių jisai važiuoja, nu, ar viskas važiuoja, viskas veikia. Tai tada ant stendo varysim, sumapinsim, matysim kiek kilovačių ir atiduosim klientui. Tikiuosi viskas čia gerai su tuo pačiu varikliu, kadangi aš nežinau, kas jo viduje tiksliai kokia būklė. Niekas čia kitaip niekur nepasakys, tai reikia arba bandyti, žiūrėti, kas čia iš jo yra likę, arba visą ardyti ir daryti kapitalinį. Tai kadangi čia buvo daryta netaip baisiai senai, tai lieka tikėtis, kad čia viskas gerai padaryta ir tokiu atveju viskas čia bus gerai. Atsisuks kilovačių normaliai, šiuos ilgai ir laimingai.